O sunku, ką pasakyti tą komentarą. Kovėsi dvi apylygės komandas. Sakyčiau, jiems šiandien šipsuoja ir sėkmė iš dalies. Pirmoji rungtynių pusė labai gera jūsų gynyba. Ko pritrūko, kad išlaikyt vartus sausus? Pirmoji pusė iš vis žaidėm praktiškai jų pusėj. Kūrėm progas, bet reikia įsimuštas turimas progas. Trečią minutę vienas prieš vieną. 11 metrų baudinys, mano akim, tikrai turėjo būti paskirtas. Nebuvo. Nu, tai vat iš tokių ir susideda. Po to nervingumas, neįsimuši, jie pabėga įmuša įvartį. Tai vat taip ir susideda tas futbolas iš to. Iš mažų klaidų, iš neišnaudotų momentų, iš padarytų klaidų savo aikšteliai. Ir tiek. Ar galima sakyti, kad nustebino jūs tai, kaip sunkiai klijuosis atmosferos puolimas šiandien? Ne, nu aš kažkaip nelabai gilinos, kaip ten pas juos kas klijuojasi. Man svarbu, kaip pas mus viskas veikia. Pirmą kėlinį veikia, aišku, gal ir kad pavėjui žaidėm. Tik reikėjo įsimuštą įvartį. Vieną, antrą ir būtų viskas. Daug standartinių situacijų šį vakarą. Kiek jomis esat patenkintas? Nu, neįmušėm po standartinių situacijų, tai reiškia nepatenkins. Šešios geltonos kortelės jūsų žaidėjams parodytams panašu, jog neketinot labai lengvai pasiduot. Ne, nu tai vyko vyriška kova aikštėj. Truputį gal teisėjas galėjo biškė pramintas aistras anksčiau, parodant ir vienos komandos žaidėjai geltoną kortelį ir kitos. Bet kažkodėl pirmam kelinį gavom tik mes, keturios. Ir pabaigai, trener, tada ar galima pliusų kokiu nors išvergti? Taip, aš matau, komanda turi norą, turi charakterį, nenusileidžia, ateis ir tos pergalės su laiku.